Socialinė parama pirmiausiai turi būti skiriama tiems žmonėms, kuriems jos labiausiai reikia. Tai yra žmonėms gyvenantiems skurde. Todėl turto ir pajamų testas turėtų būti pagrindinis kriterijus skiriant socialinę paramą. Kitas svarbus dalykas yra mokesčiai. Gyventojų pajamų mokestį būtina radikaliai mažinti dar mažiau negu kad yra šiuo metu jisai sumažintas. Nes ne valdžia, o žmonės geriau žinos, kur išleisti savo sunkiai uždirbtus pinigus. Ir todėl reikia sudaryti visas galimybės, kad tų pinigų žmonės turėtų kaip galima daugiau. Liberalų ir Centro sąjunga įsipareigoja iki 1500 litų padidinti socialinio draudimo pensijos dydį, mažinti mokesčių tarifus, kartu atsisakant mokestinių išimčių ir lengvatų, sumažinti gyventojų pajamų mokesčio tarifą iki 20%, išlaikyti proporcinę pajamų mokesčių sistemą. Valstybė valdoma neefektyviai. Daugybė biurokratų, daugybė kliūčių, reglamentų. Liberalų ir Centro sąjunga savo programoje siūlo esminės permainas valstybės valdyme, nedidinant ministerijų skaičiaus, reorganizuojant jas, perskirstant jų funkcijas, steigti veiksmo ministerijas, kurios spręs konkrečias problemas. Partija įsipareigoja reorganizavus ūkio ir aplinkos ministerijas, įkurti energetikos ir būsto modernizavimo ministeriją, kuri organizuotų ir koordinuotų visų valstybės institucijų darbą šioje srityje ir pritrauktų privatų kapitalą siekiant prioritetinių tikslų. Pertvarkius esamas ministerijas bei departamentus, įkurti ateities ministeriją, kuri būtų atsakinga už žinių ekonomikos bei žinių visuomenės plėtrą, mokslo technologijų ir telekomunikacijų vystymąsi bei inovacijas. Gyventojų patogumui visuotinai bus pereita prie vieno langelio principo taikymo. Viešosios paslaugos bus perkeltos į elektroninę erdvę. Mūsų tikslas – naujos ir geriau apmokamos darbo vietos čia, Lietuvoje. Liberalų ir Centro sąjunga siūlo netidėliojant įgyvendinti verslo aplinką gerinančius sprendimus. Iki euro įvedimo būtų išlaikytas fiksuotas euro ir lito santykis. Bus siekiama, kad Lietuvos makroekonominiai rodikliai atitiktų Maastrichto kriterijus ir kai tik bus įmanoma, litas į eurą bus pakeistas pagal dabar fiksuotą lito ir euro santykį. Taip pat bus mažinamas įvairių sričių verslo licencijavimas bei supaprastinti verslui taikomi reikalavimai. Kylančios šilumos kainos ir pernelyg didelis suvartojimas daugiabučiuose pastatuose, kuriuose gyvena apie 1,5 milijono Lietuvos žmonių ir didžiulės sąskaitos jų šeimų biudžetus slegia būtent už šildymą, yra didžiulė problema, kuri augs tik tai ateityje nesprendžiama. Todėl ją ryžtingai ir sparčiai reikia spręsti. Ir tai gali padaryti būsto programa, kurią mes pasiryžę efektyviai įgyvendinti. Geresnės Lietuvos programoje numatoma, kad iki 2015 metų visi senos statybos Lietuvos pastatai atitiktų aukščiausius energijos taupimo ir gyvenimo kokybės standartus. Tuomet gyventojų išlaidos šildymui sumažėtų apie 50%. Liberalų ir Centro sąjungos Geresnės Lietuvos programoje taip pat pabrėžiama, kad būtina siekti šalies energetinės nepriklausomybės. Todėl bus siekiama, kad atsinaujinantys ir vietos energijos šaltiniai Lietuvos elektros ir šilumos energijos gamyboje iki 2020-ųjų sudarytų 60% viso vartotojų ir pramonės poreikio. Įgyvendinus būsto renovavimo programą, ženkliai sumažės energijos sąnaudos. Geresnė Lietuva – tai ir sveikesnė Lietuva. Siekiant teigiamų sveikatos apsaugos sistemos permainų, būtina užtikrinti ligų prevenciją. Gerinant sveikatos finansavimą užtikrinti, kad sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojai gautų jų darbo vertą atlyginimą. Taip pat būtina steigti naujus gydytojų kabinetus visoje Lietuvoje ir plėsti sveikatos paslaugų pasiūlą. Mes
Padarysim, kad žmogus gautų gerą išsilavinimą, atitinkantį pasaulinį lygį. Ir padarysime tai pakeisdami pačią finansavimo sistemą. Pinigus išsilavinimui turi gauti žmogus. Jaunuolis, vaikas, tas žmogus, kuris reikalingas Lietuvai, Lietuvos gyvenimui, o ne institucija. Per 4 metus Lietuva turi tapti išsilavinusių, kūrybingų, iniciatyvių žmonių kraštas. Kito kelio ir kito pasirinkimo Lietuvai nėra. Liberalų ir Centro sąjunga užtikrins, kad 2012 metais pedagogų atlyginimai būtų didesni už šalies vidutinį mėnesinį darbo užmokestį. Peržiūrėjus mokymo programas, bus sumažinti privalomi mokymosi krūviai mokyklose. Didelis dėmesys skiriamas kūrybingumo, kritinio mąstymo ir vertybinių nuostatų ugdymui. Bus griežčiau reglamentuotas mokykloms skirtų mokinio krepšelio lėšų panaudojimas. Nemažai padaryta kultūros sferoje per 2 metus ir padaryta tiek atlyginimų kelimo prasme, tiek bendrame kultūros finansavime. Ateityje reikėtų tęsti tos darbus, prijungiant ir naujas idėjas, kurie puikiai atspindi mūsų programoje Geresnė Lietuva. Kultūra turi būti prieinama visiems žmonėms. Liberalų ir Centro sąjunga įsipareigoja įdiegiant kultūros krepšelį, moksleivijai ir studentijai teikti valstybės paramą skirtą kultūros srities prekiams ir paslaugoms. Kultūros plėtra bus vykdoma išlaikant deramą pusiausvyrą. Valstybė rems tiek aukščiausio lygio profesionalų meną, tiek mėgėjų kūrybą. Bus siekiama, kad kultūra taptų konkurencingo šalies verslo dalimi, o kultūros turizmas svarbiu jo plėtros veiksniu. Turtingi regionai – tai stipri Lietuva, todėl būtina remti ir skatinti Vilniaus-Kauno dvimiesčio, kitų dvimiesčių ir urbanistinių konglomeratų plėtrą, skatinti Didžiosios Klaipėdos strateginio plano įgyvendinimą. Taip pat bus skatinamos miestelių ir rajonų centrų sąjungos bei partnerystė.